Treneriai, jūsų komentaras apie rungtynes. Pralošėm varžybas rungtynes, todėl kad visiškai nesiginėm. Sakyčiau, ne tiek komandiškai nesiginėm, kiek visiškai negalėjom apsiginti vienas prieš vieną. Didžiąją dalį taškų Šiauliai tiesiog pelnydavo įvykdavimus vienas prieš vieną. Nebuvo vyriškumo gynyboje, nebuvo fiziškumo. Taip pat labai darėm daug žioplų klaidų. Visiškai palikdami, pavyzdžiui, geriausią komandos metiką. Su kamoliu nueidami du žaidėjai, kurie gali būti prie jo, nueidami būdų į priešingą pusę ir palikdami laisvą tritaškį mes. Labai daug lengvų taškų leidom pilnyti po perimtų kamolių. Greitam puolime nesugebėdavom sustabdyti, padaryti baudos, kada reikia. Tiesiog Šiauliai žaidė vyriškai, mes žaidėm vaikiškai. Du kėlinius dar laikėtės puolimo dėka, kas nutiko trečiam kėliniui, kad ir užpult nebesugebėjot? Išsimušė iš vėžių pasitikėjimas. Žioplos klaidos gynyboje išmušė pasitikėjimą puolime. Nepataikėm daug iš pokrepšio gerų metimų, laisvų metimų nepataikėm. Bet daugiausiai dėl to, kad išsibalansavom gynybą ir psichologiškai buvo labai sunku dėl to. Laurynas Beliauskas šiandien pelnė tik 3 taškus, prie to prisidėjo gera varžovo gynyba, ar galbūt jis pats šiek tiek perdegė po to papildomo dėmesio po kelių sėkmingų rungtynių? Nežinau, ar jis perdegė. Po varžybų pakalbėsiu su juo. Varžovai gerai gynėsi su juo. Mus matyti, reikės kažkaip pasikalbėti su žaidėjai, kad suprastų. Ostinas Šetmanas šiandien nebuvo registruotas rungtynėms, kokia jo situacija ir kada galima laukti jo sugrįžtų. Nežinau, jis vis dar traumuotas, nežinau. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Pasiklausiau, kaip pristatė komandas, kad pakili nuotaika Nevėžio, nes nugalėjo pajėgę komandą. Na, Šiauliai irgi tai pažymėjo, kad nebloga komanda Neptūną nugalėjo ir bus dabar atkakli kova. Tai mes to vis laik tikėjomės ir tikimės, kurie tik tai geriau žaidžia, tai mus labiau mobilizuoja. Tai aš galiu sakyti, gan patenkintas vyru to tokiu nusiteikimu. Nebuvo kažkokių duobių, kad kristų ten buvo kažkiek, kad iš eilės mes praleidom taškų, bet nebuvo tokio pakrikimo. Džiaugiuosi kai kurių žaidėjų pažanga, kurią daro. Taip kad tokios teigiamas įspūdis. Kas nulėmė tokį sėkmingą trečią kėlinį? Geresnis žaidimas. Krepšinį kas svarbiausia. Kas daugiau pataiko į tą raudoną ratą, tie daugiau pirmauja. Gerai, neblogai pasikovė, aš nemačiau statistikos, nieko negaliu komentuoti, bet taip neblogai pasikovė mūsų dideli žmonės po krepšių, ten Rokas ėmė tų kamuolių. Taip, kad nebuvo didelių problemų prieš Kėdainių aukštą ūgį, kuris tikrai už visus didesnis, bet jam dar matyt trūksta. Tai galbūt toksai kovingumas ar kažkoks geresnis darbas. Kevinas Hardy vis geriau įsilėja jūsų ekipo žaidimą. Kiek jo energija priduoda jūsų komandai tiek gynyboje, tiek puolime? Džiaugiuosi jo tą pažangą ir aš esu jam sakęs, aš tavo esu, kaip pasakyti, treniruotėse vadovas. Tu esi neįlinių gabumų žmogus, tu gali žaisti ir kiekvieną kartą nereikia žiūrėti nei į saulelę, nei į mane, kokio ten reikia žaisti derinį. Krepšinis, mano filosofija tokia, yra ne derinių išpildymas, krepšinis yra žaidimas. Turi jisai teikti ir grožį, ir žaidėjom, ir žiūrovom, tai yra. Tai aš visą laiką ir pabrėžiu per treniruotę, sakau, jeigu yra galimybė dėti iš viršaus, tai reiškia, reikia dėti, kad žmonėms tai patinka. Ir jis kiekviena treniruotė arba kiekvienom varžybom, sakysim, jisai taip dedas į galvą, kad jisai, jo yra pasitikima ir kad jisai gali imtis iniciatyvos ir jis žiūri ten tokius gynyboje užtikrintai dirba, nes jis dirba, jis labai gerai dirba.
Keronas Dešilcas debiutavo jūsų komandoje. Kaip jo žaidimą vertinat ir kiek jo žaidimas gali padėti Kevinui Hardy dar geriau atrodyti atakuojančių gynėjo pozicijoje? Aš galvoju, labai teisingai kalbat, gali padėti. Kažkaip galvojom, kad jis gal bus geresnis, bet mes mažai jį matėm dar. Kelias tik treniruotės, tai negalim nieko pasakyti, gal ateityje ir bus. Bet tada kitoj pozicijai. Dabar jisai labai padeda komandai savo teigiamam emocijom. Tam pačiam Kevinui aš mačiau, kaip jie tenai kalbasi, kaip jie vienas kitą per treniruotės net stebėjosi, kaip Kevinas atėjo į jų žankos vedžioje, va čia taip reikia daryti ten tą derinį kokį, nes jis klausia, jis nedaro taip, kaip kiti ten, ai, nesupratau ir nereikia maždaug. Jisai klausia, Kevinas jam atsakinėja, kaip mokytojas mane tą žavė, kadangi žmogus, kad jaustus patogiai, jisai turi daugiau suprasti, daugiau žinot. Tai labai gera ta tokia psichologinis toks pliūpsnis geras vien nuo jo buvimo, bet šiaip jisai gali žaisti. Dabar tai nedaug matėm, nedaug ir pateikim dar jam.